Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir kaip matot, viename iš Vilniaus bunkerijų mes turim mūsų vipinį pašnekovą, pulkininkų asociacijos steigėją, žodžiu atsargos pulkininką Vaidotą Malinionį. Sveiki, Vaidot. Sveiki. Tai šaudėt pastarojame metu iš visokiausių pabūklų, stebėjom Facebook'e. Nu jo, ne aš šaudžiau, bet organizavom šaudimus. Tai jo, buvo renginys Live Firing Show. Visi teiravosi, ar Armonaitė iš NLO šaudė, žodžiu, ar ne? Ne, jinai žiūrėjo, bet jinai pabuvo porą valandų. Tarp kitko labai džiugu, kad ekonomikos inovacijų ministrė atvažiavo ir sudalyvavo, tai, kaip sakant, pamalonino dalyvius. O kitų ministrų buvo? Buvo iš krašto apsaugos ministerijos viceministrė Greta Tučkutė, taip buvo. Istorikai dirbo, žodžiu, kitus darbus, nesudalyvavo Firing Show. Jo, aš tik tai ką norėjau atkreipti dėmesį, kad tai ne mano renginys, tai yra kelių organizacijų. Bet jūs vienas iš renginių. Jo, aš administratorius pagrindinis, taip, bet buvo 40, reiškia, gynybos pramonės kompanijų, nu tai solidus renginys, darom trečią kartą. Ir manau, kad regione tokio nėra ir, kaip sakant, galbūt mūsų, sakysim, valdžios žmonės dar nelabai gerai supranta, koks tai renginys yra. Tai sekantis metas, kas suprantu, jau bus sraigtasparniai atėję. Čia kas du metus daro. Nu tai sraigtasparniai tikrai bus, tai jau bus galima. Kas du metus. Bet, nu, bet žiūrėsim, aš manau, jeigu, kaip sakant, ir toliau bus parama, tai padarysim, jeigu ne, nu, tai tada kaip ir viskas įvyksta, iškeliauja iš Lietuvos geri dalykai, kur nors į kaimynės valstybės. Taip nebus, nieks neiškeliaus, mes tikim, kaip sa, čia kaip su ta konferencija, kuris susilaukia daug atgarsio, jūs vis galvojat, kad jinai jau iškeliaus, bet jis tik įgauna didesnį svorį. Jo, o tarp kitko dėl konferencijos, tai vėlgi, aš tai manyt, gal jeigu grįžtam vėl. Grįžtam prie konferencijos, biškai, jinai dar nedingo iš. Į ką nebuvo atkreiptas dėmesys, ir tai aš, nes vis tiek, tai yra konferencija, būtent žodis konferencija, ir konferencijos metu galima diskutuoti, kokiais tik tai nori klausimais. Ir vat, noriu tiesiog atkreipti, kad Hodžesas, vat, kurio žodžiai dar dabar, kaip sakant, cituojame, jisai buvo vienas iš panelės diskutantų ir jisai su savo tais klausimais ir įėjo į diskusiją. Nu, kaip pranešėjas. Jo, kaip pranešėjas. Tai ir nieko daugiau iš tikrųjų. O kad buvo priimta kaip kažkoks tai pareiškimas jo, tai ne tai, nu, žiniasklaida tvarko, jie pasigauna tą ir skalambiją, tai viskas normalu, bet kad buvo kaip pareiškimas priimta ir, sakysime, tų mūsų valdžios atstovų ir krašto apsaugos ministerijos ir kariuomenės, tai mane stebina. Tai ką mes dabar ir apkaltintas buvo, žodžiu, daugiau ne pats Hodžesas, o kad kažkas jį dezinformavo šitą. Ne, mes suprantam, dezinformatorių mes turim šiandien. Tai, nu, gerai, dezinformavo. Tai ką mes dabar konferencijas uždrausim demokratiniai valstybei, nurodysim, kokiom temom galima, kokiom negalima diskutuoti, nu, čia iki absurdų galima nueiti. Tai va, tai noriu tik tai pasakyti, kad ir toliau darysim tokias konferencijas. Ir toliau diskutuosim visais įmanomais klausimais. Ir toliau kviesime visus įmanomus speakerius, įskaitant ir Hodžesą. Ir kitais metais vėl darysim konferenciją. Tai mano toksai kaip sakant, pareiškimas, tiesiog žinutė, nes... Būkit pasiruošę, grūdinkitės. Kas ir bebūtų, jeigu pradės, žodžiu, mums, nevyriausybininkams, organizuojant konferencijas, nurodyti, kokį speakeris turi atvažiuoti, ką jisai turi išnekėti. Nu, tai aš atsiprašau, tai tada dar kartą priminsiu, kad vat, priešingi procesai vyksta Rusijoje ir Baltarusijoje, kur ten irgi nevyksta jokių laisvų konferencijų. Ne, tai nevyriausybininkai, tai profesionalai, tas mes sukaupė patirtį, dalinasi su visuomenė ir su valdžia, čia yra viskas labai sveika. Taip, bet tik tai tiek norėčiau pasakyti, kad spaudimą tai aš patyriau, iš tikrųjų, ir kapitališkas spaudimas. Gerai, o čia labai įdomus dalykas. Tai kaip galima spausti atsargos pulkininką? Per ką jūs spaudė ir nu, tam pat persona non grata? Ne, aš gal ten tų metodų ir kas konkrečiai spaudžia, gal neviešinsiu. Čia dar, kaip sakau, dar palauksim. Bet spaudimas tikrai buvo ir netiesiogiai, bet per savo, sakykime, pavaldinius duoda, pasako, kad, žodžiu, nedaryk to, nedaryk ano. Nu, tai, čia supras krašto apsaugos ministerija pasako? Nesvarbu, kažkas pasako. Aš nenoriu, bet tai yra absoliučiai nepriimtina, aš pasakyti galiu. Ir tikrai pažadu, kad bet koks toks stabdymas iššauks tik priešingą reakciją. Tai yra, nu, man norą daryti
darytas konferencijas ir sakykime, diskutuoti įvairiom temam, tik dar labiau padėdins. Ta prasme, nu mes nebe diktatūrą gyveno viešpatė. Tai va, tai tie žmonės, kurie iš tikrųjų stovė mūsų valstybės sargybai, demokratinės valstybės sargybai, jiems turėtų būti svarbu, kad tai būtų demokratinė valstybė. Ne, o tai vaidot, demokratinės sargybai ir stovi visuomenininkai. Nes valdžia, jie turi savo interesą. Bet jie irgi yra, jie turi savo interesą, bet jie vis dėlto yra demokratinės valstybės, išrinkti atstovai. Jie turi suprast principus demokratinės valstybės. Žodis turėtų gal labai vienga. Bet kad, o kad ten, sakykime, iš praeities prasiveržė kažkokie ten tie vaiduokliai, žodžiu, įgūdžiai tie sovietiniai, tai aišku, mes dar jauna demokratija, galbūt reikia suprasti, kad kai kurie dar nesugeba, reiškia, suvokti, kad taip veikia visa valstybė demokratinė. Tai mes, ir mūsų, gynybos paramos fondas, kuriam aš irgi ten, sakykime, vadovauju šiek tiek, direktorius esu, tai ten irgi ir parašyta, kad mūsų tikslas yra stiprinti demokratinius procesus Lietuvoje. Tai absoliučiai atitinka, žodžiu, mūsų viziją ir kaip sakant, koncepciją. Tai, žodžiu, sieksim ir toliau tą patį daryti. Tai gerai, tai čia vienas iš tų dalykų, kuris išlindo dar po, tai tas, sakykim taip, medicinos darbuotojų, medikų įtraukimas į tam tikrą pasiruošimą ir mes matėm, žodžiu, posėdžius, kur dalyvauja, žodžiu, parlamentiniai atstovai, žodžiu, dalyvauja sveikatos apsaugos ministras, nedalyvauja krašto apsaugos ministras ir visame tam kontekste aišku, kad medikai, medicinis personalas niekaip nėra kol kas integruoti į kažkokius planus, nežino, ką daryti ir nėra vizijos, o tai yra karo atveju vienas iš kertinių dalykų, kaip mes suprantam. Na taip, ir čia yra galbūt kompleksinė problema. Čia, iš tikrųjų, kadangi mano manimu, mes turim tą per didelį, kaip sakant, įsitikinimą, kad NATO mus apgins, žodžiu, koncepciją ir įsitikinimą, ir tuo viskas yra paremta. Ir iki šiol, žodžiu, buvo ignoruojamas tas, sakykime, savos valstybės parengimas. Jisai iki 14 metų buvo iš vis ignoruojamas, nuo 14 metų, kaip Krymą užėmė Rusija, žodžiu, ir įsiveržė į Ukrainą, pajudėjo tie procesai. Bet vis tiek, aišku, kai tu 20-30 metų nieko nedarai, tai paskui, žodžiu, reikia vertis per galvą, kad kažką pavyti. Tai dabar mes nuo 14 metų, jau to 10 metų bus, sakyčiau, irgi per lietai viskas vyksta. Ir čia problema galbūt dar yra ta, kad mes turim tą, kaip čia pavadinti, taikos meto valdžią. Nes yra įprasta, kad jeigu prasideda kažkokie karai, tai taikos meto valdžia būna pakeičiama karo meto valdžia. Ir paskui atvirkščiai. Bet čia galėtų žmonės prikipti prie detalės, kad karo oficialiai nebūt nėra. Bet pasirašymas karui vis dėlto turi būti labai, kaip sakant, rimtas. Ir aš Valdo Rakučio mėgstu dabar cituoti žodžius, kad įsivaizduokit, kad karas bus taip reikėltis, kaip kad karas būtų tarytum po 2 metų. Ir aš 100% su juo sutinku. Tai va, tai dar 14 metais nereikėjo sakyti po 2 metų, bet kuo toliau, tuo tas laikas trumpėt gali. Ir čia, aš kaip ir sakau, to taikos meto valdžia, jinai ne tai, kad nenori, ne tai, kad nėra jinai motivuota, ne tai, kad jinai nesupranta, jie supranta, kad reikia kažką daryti. Bet kitas klausimas, ar jie moka, ar jie žino, kaip reikia ką daryti. Ne? Nes iš tikrųjų, tokiose situacijose, kai, žodžiu, grėsmė iš tikrųjų reali ir jinai artima galbūt yra, reikalinga labai aiškio, sakykime, tos vizijos ir lyderystė reikalinga. Čia aš kalbu apie visų lygių, nuo prezidentūros. Žinau, bet kas gali imtis tos lyderystės iš ten trijų tų mūsų ašių vykdomoje, reiškia, įstatymų priėmėjų valdžia. Kažkur turi atsirast kažkas. Ir ten atsirast turi labai aiškios, reiškia, formuluotės, vizijos. Ir aš kaip pavyzdį galiu pasakyti, sakykime, viziją, mes dabar turime vieną mūšio kariuomenę, aš apie tai anksčiau šnekėjau, ir mūsų tiklas yra, kuo greičiau perėti į karą gebančią laimėti kariuomenę.
Nu, tai tada reiškia, jeigu mes apie tai šnekam, kad tai karą gebantį laimėti kariuomenį, tai reiškia, rezervas turi atsirasti didelis. Ten, sakykime, dabar krašto apsaugos ministras Anušauskas sako, kad jie ten pasieks po kiekių 5 metų 5000 karių per metus. Bet gal mes tada pasakom skaičių, mūsų tikslas yra turėti, pavyzdžiui, gerai, iki 27 metų, nu, 70 000. Per daug ambicingas, gal. Gal mes per mažai ambicingai, o gal įmanoma vis dėlto tą pasiekti. O dabar yra kiek, virš 20? O dabar yra apie 30, 27, va, taip. Mm-hmm. Bet tai plus, jie tik dabar pradėti organizuoti yra, jie nėra organizuoti. Jie buvo tik, tai, sakykime, kaip individualus rezervistai ir jie praeina mokymus. Dabar jau jie yra priskiriami į vienetus. Tai va, tai, bet 27 nėra daug. Nu, pažiūrėkit, prie Bachmuto rusai prarado 20 000 karių, vien tik prie Bachmuto. Per 5 mėnesius. Per 5 mėnesius. Mm-hmm. Tai kas tas yra, jeigu intensyvus. Nu, 5 mėnesiai visgi, bet... Jo, tai, nu, tai, bet tai 20 000 irgi vis tik daug mm-hmm. yra. Tai, taip. Tai prarasti. Tai ir tas Bachmutas, tai aš pasakyčiau, tokio dydžio miestas kaip Panevėžys galbūt, ne? Kiek ten, 78 000 gyventojų. Nu, Panevėžys truputį didesnis, ne? Mm-hmm. Kvadratų kiek ten? Alitos, sakykime. Apie 40 000 kvadratinių kilometrų. Alitos Marijampolė. Nu, jo, tai va, Bachmutas. Tai... Bet tai, žodžiu, ką aš turiu galvoj. Tai dabar, va, kai atsirastų va, tas va, tokia vizija ir ambicingas planas, atsirastų ir kiti poreikiai. Medikų reikia, ne, paramos, reikia civilinę saugą organizuoti. Tai būtent proveržio reikia kažkurioje vienoje srityje. Jeigu šitoje srityje atsiranda vizijos, atsiranda, sakykime, planai, atsiranda ambicija turėti tokį ir tokį rezervą, tiek ir tiek žmonių reiškia aktyvuoti, tiek ir tiek rezervistų, tai šalia irgi atsirasti turi poreikiai tam visam įsisukti. Ir civilinė sauga iš tikrųjų apleista yra, civilinė gynyba apleista yra, apleista ir medicina, aišku. Tai čia viskas viename. Bet proveržis turi būti būtent va, gynyba. Vėl aš neturim Lauryno Kasčiūno, jis sakytų, nu, vyrai, viskas neapleista, mes dirbam kaip pašėlė. Ne, kad jie dirba, tai viskas tvarkoja. Čia aš ir ačiū, kad dirba. Tikrai, Laurynas Kasčiūnas daug daro, tikrai. Mes penktadienį jį pakalbėsim. Bet aš tik tai sakau, kad ko trūksta. Trūksta tai tokio proveržio su aiškiai, sakykime, nu turi būti, va, gerai. Nu, čia mano, sakykime, dabar fantazija, ne, turim tikslą. Perėti į karo mūšį laimėti, į karą gebančią laimėti kariuomenę. Aš jau nešneku apie tą, sakykime, dalis, kur NATO sąjungininkų parama, viskas tvarkoja, viskas veikia, viskas dirba, spaus irgi reikia tą sritį, bet mums reikia dabar tą, ką Hožės Rezi pasakė, į save pažiūrėti, į savo resursus. Tai va, tai mes išsibrėžėm tikslą ten, sakykime, N-taisiais metais turėti 200 000 rezervistų organizuotų. Šito žodžio dar po šiai dienai nevartoja krašto apsaugos ministerijoje organizuotas. Nu, kaip galima, jau kažkas pasakė ir spaudė, kad varto dabar nepasiduosi ir nepradėsi vartoti. Įstatymė dar nėra organizuotas, tokios savokos tokios net nėra įstatymė. Kad, nu, jau pradėjo vartot galbūt, tai dabar reikia, kad ir įstatymė atsibūtų ir apibrėžimas būtų, definicija, kas tai yra. Nu dabar, tai N-taisiais metais 200 000, o kadangi... Mums, kaip rakučio patarimą imam, reiškia, kad po 2 metų bus karas, nu tai gerai, kiek mes galime spausti, nu 70 000. Nu ir žiūrim, reiškia, tikslas yra labai ambicingas, ne? Resursų yra mažai. Medicina neparengta, civilinė sauga neparengta. Tai ką mes galim daryti? Nu ir ieškam, kokių resursų mes turim. Ne? Ukrainiečius, tai pavyzdžiui, rengia ir Britų kariuomenė ir kitos valstybės padeda. Tai vat būtent kokia mintis ir yra, kad pafrontės, valstybė gali dabar padėti organizuotis greičiau giliau toliau esančias NATO narės. Jom taip skubiai nereikia, reiškia, mobilizuoti ir organizuoti savo visuomenę gynybai. O mums reikia, dėl to, kad mes esame vis dėlto atsakingi už savo saugumą. Tačiau jūs lengvėte dėl to, kad, pavyzdžiui, vokiečiai galėtų mums padėti. Galėtų. Bet mes žinom, kad nu, ten netai galėtų, viskas paprasta. Nu, vokiečiai, britai galėtų, amerikiečiai galėtų, suomiai galėtų padėti. Suomiai tarp kitko, kodėl jie gali padėti? Jie yra pafrontės valstybė, bet jie yra, susitvarkę. Bet jie yra išvystyta su organizuotų rezervų, 270 000 organizuotų rezervų turinti valstybė, plus turi ne tik personalo rezervą, jie turi ir visų logistinį visą rezervą, ir konservą, ir kas tik nori. Ir, pavyzdžiui, kai buvo COVID ten 2020 metais ta krizė, karantinai prasidėjo, jie kaukį turėjo pas save rezervę. Jiem nereikėjo ieškoti, žodžiu, iš Kinijos ten ir pirk kaukių medicininių. Jie viską turėjo, paėmė, prūpino ir viskas. Tai jie pasiruošta valstybė. Tai jie gali padėti mums irgi, kadangi jie pasiruošė yra. Tai va, tai čia matyt, yra mentaliteto skirtumas, kad Suomiai, esantis tokiai pačioj padėti pafrontėjai, jie kažkaip tai yra supratę ir aišku, jie turėjo šiek tiek daugiau laiko pasiruošti, bet... Jie žinot, kodėl jie taip gerai pasiruošė, o mes ne, dėl to, kad jie nebuvo NATO nariai.
Jie neskaičiavo NATO paramos. Jie tikėjosi greičiausiai, kaip ir, kadangi būdama vakarų demokratinė valstybė, kaip ir Švedija, bet jie neskaičiavo. Jie nepakeitė savo koncepcijos, priešingai nuo Švedijos, nepakeitė savo koncepcijos nuo šaltojo karo laikų. Jie išlaikė tą didelę kariuomenę, didelį rezervą, reiškia, didelį ir personalą, ir logistinį rezervą. Ir visi ten, sakėjim, pas juos įrengta infrastruktūra yra, jeigu kažkas atsitinka kokiam nors ten Helsinkyje, ane, piliečiai žino, kur jiems pasislėpti reikia, yra ir metro, ir dar, nu, dabar, yra pasirengusi visuomenė atlaikyti bet kokį negandą, net ir atominį karą gali atlaikyti. Tai va, o mes gyvename, reiškia, to reiškia, end of history, žodžiu, koncepcija, kur labai saldi yra. Labai. Labai mėgstam, žmonės labai mėgsta tikėti gerais dalykais. Ne? Pavyzdžiui, kokie nors mamai, irgi mamos negali patikėti, kad jų vaikai narkomanai, pavyzdžiui, narkotikus naudo. Nu, netikė jo, pasakyk, netikė. Dar užpyksta ant to, kuris ten pasako, žinai, kad ten matė, žinai. Tai, va, tai čia taip pat, ta pati reakcija, reiškia. Nu, žmonės nelinkia tikėti blogais dalykais. Nereikia pulti paniką, bet ir aš kaip manyčiau, reikia tiesiog nu, paimti, susidėlioti laiką, kiek mes turim pasiekti ir ką mes turim pasiekti. O kaip jums atrodo, Vaidai, kaip šitą supratimą, nes nu, mes turim ir kitokių nuomonių, militarizacija čia vyksta, žodžiu, čia tas mes hiperbolizuojam. Kaip dirbti su visuomenė, ypatingai aš turiu meni, nu, galbūt ne sostinės, ne didžiųjų miestų, bet didelė dalis Lietuvos pusė, matyt, gyvena atokiau ir jie, sakim taip, galbūt ir kitokių kanalų medijos pasiklauso dažniau, kaip tenka susidurti iš praktikos. Kaip dirbti su visuomenė? Ar čia yra tas kažkoks sudėdamasis? Dvi dalys yra. Yra viena dalis, žodžiu, ta, kuri ta visuomenės mažoji dalis, ta, kuri prisidės prie gynybos. Ne? Nu, tai ten gali būti 3-4-5% maksimum jau čia. Tie, kurie prisidės ir tie, kurie ginklų reiškia, kažką darys. Jie priklausys arba rezervų, arba kariuomenė, arba nu, šaulių sąjungai galbūt, krašto apsaugos savanorių pajėgoms. Tai va, tai viena dalis. O kita dalis yra tai ta, kuri neprisidės tiesiog į ginklų. Ne? Tie, kurie bandės tai dalį kariauti, reiškia, kurie prisidės ginklų. Lygiai taip pat buvo ir pokario metais. Lygiai tas pasvyko. Tai yra, buvo partizaniniai būriai, ane, rinktinės partizanų. Buvo ryšininkai. Ir buvo partizanų remėjai. Mano, pavyzdžiui, senelis iš tėvo pusės partizanų remėjas buvo. Ir ten statusą gavo. Ir mano ten tetos, dėdės, tėvo broliai ir sesės, mano tėvas dar per mažas buvo ten ryšininkų būti. O jos jau buvo. Ar ten gavo pažymėjimus jau. Tai va, tai ir jie iš tikrųjų, tai ką jie, kuo jie užsiėmė, tai jie užsiėmė partizanų, kaip sakė, ryšių palaikymų ir logistiką ir priedangą. Nes ten, sakykime, mano suvalkyjo tėvo gimtinė yra, jų ten toj sodyboj buvo kokie keli bunkeriai, ne, vienas po namu, kiti ten sodė buvo, ten kadangi nemažas ūkis buvo. Tai va, ir jie, žodžiu, ten logistinė turėjo priedangą ir juos rėmė. Tai va, lygiai taip pat ir dabar, jeigu mes galvojam, reiškia, kad kaip ruoštis gynybai, tai bus ta ginklų besipriešinanti, ginklų kariaujanti pusė su rezervu ir ta visuomenės pusė. Bet kur yra svarbus dalykas? Tam, kad vat, kuo daugiau būtų įtraukta į va, šitą procesą ir tos dalies turi būti organizuojama kuo daugiau rezervistų. Nes yra tokių žmonių, kurie va, tokie kaip aš, kurie reikalai esant, mes galvojam, kad mes galim prisidėti. Žodžiu, toj daly, kur kažką galėsim kariauti. Ne, tai čia apie to, kaip jūs mes nekalbam, jūs čia savaime suprantama. Bet jeigu mes juos paliekam nuo šaly ir jeigu mes rūpinamės, nesirūpinam, pavyzdžiui, nes reikia rūpintis ir seržantais, ir karininkais, kurie išėjo atsargą, ne, juos reikia integruoti į va, šitą procesą. O jeigu mes rūpinamės tik šauktiniais, ne, karininkų mes, pavyzdžiui, rezervistų net nesirežingėm savo, o karininkai irgi tarp kitko žmonės mėse, irgi žūt gali, susirgt gali, ir juos reikės kažkam pakeisti karui esant, ne. O jeigu mes turim vieną mūšio kariuomenę, tai mes nieko negalėsim pakeisti, vyksta vienas mūšis, mes prarandam 50% savo pajėgumų ir mes neturim iš ko atstatyti, kadangi nei karininkų kažkokie ten dalykai nesorganizuoti. Bet jeigu dabar būtų karas, tai va, tai toks scenarius maždaug taip, toks scenarius ir būtų, nu, dabar aš kaip ir sakau, mūsų yra dabartinės mentalitetas valstybės, nors dabar viešai jau tą vengia sakyti, bet vis dar kartais išspūsta, kad NATO mus apgins. Nu, tai va, tai tas yra labai blogai. Ir kažkada aš girdėjau vienas Lenkų politikas,
dar kokiais 2006 gal metais ekspertas, jisai sako, viena, labai blogai, kad mes įstojom į NATO. Aiškia, dėl to, kad mes ignoravom labai pagrindinį dalyką, kad mes turim ruošti savo valstybę gynybai. O kai įstojom į NATO, reiškia, mums, mūsų politikai, mūsų visa politinė, reiškia, partijos visos atsipalaidavo ir nebematė reikalo ruošti valstybę gynybai. Nu, nes NATO mus apgins. Bet tai pasirodo, mąstė ne vien Lenkija, ne vien Lietuva, ir Vokietija taip pat mąstė. Visi galvoja, kad juos kažkas atvažiuos ginti. Tai va, tai šitas turi būti mentalitetas, mąstymas išrautas su šaknimis ir turi būti įsisamoninta, kad jeigu mes patys ginsimės, tai ir NATO mus apgins. O ne taip, kad reiškia NATO mus apgins. Mes turim gebėti gintis labai solidžiai. Nes investuoti į nesiginantį organizmą, nu, ką? Ir mes matėm, tai visi stebėjo, ar organizmas gyvybingas, o tik dabar, tarp kitko, netgi ir naujasis Šaulių sąjungos vadas, kurį, kaip suprantu, asmeniškai irgi pažįsta, yra minėjęs, kad, nu, jis nežino, ką reikėtų daryti, nes koncepcijos yra neišdirbtos. Ir vienam interviu, ar matė tą interviu? Mačiau. Mačiau tą interviu ir jisai irgi labai, tarp kitko, daug dėvė jam sveikatos Linui, pulkininkui Idzeliui, ir reikia jam padėti, nes jisai iš tikrųjų žmogus energingas ir atėjo, atsiraitojo rankovės ir matosi, kad kybo, kaip sakant, į darbą iš peties. Tai va, reikia jam padėti ir tikrai žmogus yra inovatoriškas ir tikrai nesilanksto, reiškia, pagal politinės užgaidas, o daro tą, ką reikia daryti. Jis, jo, sakykime, filosofija paremta karinėm koncepcijom, reiškia, jisai patyręs yra žmogus. Tai va, tai jo irgi ten viena iš minčių buvo ta, kad kybiro perdavimas. Čia dabar krašto apsaugos ministerija nesusitvarkė su visuotiniu pilietiniu pasipriešinimu, nu, tada atiduodam šitą reikaliuką kažkokiai nevyriausybinė organizacija su kažkokiu minimaliu biudžetu ir visi visuomenės pagrindais subėgs, reiškia, ir organizuos visuotinį pilietinį pasipriešinimą. Absurdas ir nonsensas, be abejo. Tai jeigu krašto apsaugos ministerija negali šitą, tai kas gali tada? Tikrai ne vyriausybinė organizacija. Duokit tada mano fondų, mes irgi taip pat galim nieko nepadaryti, viešpatė. Tai nereikia Šaulių sąjungos užkrauti, žinai, tai arba pulkininkų asociacija irgi gali duoti užduoti. Mes priimsim. Biudžetą norėtume Šaulių sąjungos. Ne, mes nesikesinam į biudžetą. Ta prasme, mes galime ir be biudžetą, bet tai aš tiesiog noriu pasakyti, tai taip pat absurdiškai atrodys. Tai reiškia, negali ir valstybinė organizacija su puikiu administraciniu aparatu, su biurokratija išvystyta, reiškia, su biudžetu, su ryšiais, su užsienio ryšiais, reiškia, su, nu, su viskuo, su hierarchija. Kai, jeigu jie šito negali suorganizuoti, aš atsiprašau. Tai gal čia problema yra, tasme, vadovose, tam tikrų institucijų? Gal, lyderiai yra labai svarbus ir ypatingai krizių metu. Nes jeigu nėra lyderystės, tai tada organizacija nežino, reiškia, ką reikia daryti, kokie prioritetai, kokie kritiniai prioritetai, kokie tarpiniai rezultatai turi būti pasiekti. Jeigu šito nėra, nu, tai tada, ir jeigu lyderiai gynasi, kad čia mes viską gerai darom, čia jūs be reikalo mus kritikuojate, aš atsiprašau. Tai jau pirmas signalas, kad kažkas negerai yra, jeigu jie gynasi. Jie turėtų pasakyti, jie visai kitaip turėtų ištikėti. Taigi, ačiū, mes supratom šitą, nepadarėm, bet dabar... Jeigu jie argumentuotai, išdėstytų, va, mes tą padarėm, mes suprantam problemą, 30 metų šitas blogai buvo, ir, bet mes dabar va, darom tą, mūsų vizija tokia, mūsų tarpiniai, reiškia, siekiamybės tokios, ir mes va, žinom, ką darom. Ne? Bet jeigu jie šito žinutės netransliuoja, nu, tai man neramu darosi. Tai ką jie žino, ir kodėl jie gynasi, reiškia, kodėl jie neargumentuoja, reiškia, ir nediskutuoja. Aš nenoriu dabar, aš supratau, kad ten daug yra reikalų, yra daug visokių, reiškia, keistuolių, kurie nori padiskutuoti galbūt ten su ministru, dar su kažko. Na, gerai, bet yra kaip sakint, konceptualus organizacijos, kurios sako, tai va, tai įtikinkit mus, kad jūs turit viziją ir nieks prie jūsų nesikabinės, ne? Tada galbūt padėsim. O dabar mes sakom... Ne, jūs ne, dabar padedat, esmė, aš šitą kritiką, pastebėjimai, argumentai, tai nėra kabinėjimas. Ne, taip, bet sako, šiai dienai nematau, kaip mes trečią straipsnį didinsim. Kai aš paskaitau krašto apsaugos ministro Anušausko ten 5000 karių, o kiek mes siekėm iš visų, ką mes čia norim padaryti. Gerai, komendatūros, reiškia,
yra, nu, tvarkoje, bet, bet kažkas yra, iš tikrųjų, negaliu sakyti, kad nieko nėra. Bet kodėl mes nematom, sakykime, apimčių, kodėl mes nematom kažkokių laiko ašių, žinai. Nu, kodėl nes tom komandatūrom irgi yra tam tikrų... Prezidenta, kodėl prezidentas tyli? Kodėl, pavyzdžiui, Janušauskui nėra prioritetas rezervo organizavimą? Apie tai net nešneka, kol Hodžisas ten kažko nepasakė, jie tylė iš viso. Tai nebuvo joks prioritetas. Aš supratau, kad kažkas daroma, kažkas vysto, bet, bet man atrodo, kad gali būti per lėtai, per vėlai ir per mažai. Tai va, taip, kad to nebūtų, vėl profesoriaus Rakučio 2 metus, reiškia, prisiminkime, tai mum reikia, kad šitie žmonės pradėtų šnekėti. Ir kad mes norim būti tikri, kad jie daro tą, ką reikia. Ir svarbiausia, kad jie žinotų, ką daro. Aš suprantu, jūs kai žvelgiate mūsų politinį spektrą, neprisirišant prie valdančiųjų, bet bendrai, ar jūs matot pavienių asmenybių, kurios jūsų manimu, tiktų į tas karo meto vadovus, ar tai, kaip minėjot, įstatymų leidžiamoje valdžioje, ar tai vyriausybėje, ar tai prezidento poste. Aš nesakau, kad dabar mes čia pavardės ant stalo, bet ar pats matot tokių žmonių, kurie gebėtų suvokti problemą, sugebėtų įkvėpti visuomenę ir kolegas ir padaryti darbą. Aišku, matau. Matot? Įvardinti galiu, nu. Gerai. Tai Čerčilis, Zelenskis ir Hodžisas. Bet jie ne Lietuvoje. Jie ne Lietuvoje. Jie ne Lietuvoje, bet mes galim paimti iš jų, reiškia... Know-how. Taip, mes galim paprašyti jų pagalbos. Nu, viešpatė, mes galim pasiremti jais. Tai va, Čerčilis, aišku, negyvas, amžinatilsi, bet yra dar gyvų lyderių. Nu, Zalužinis galbūt. Tai va. Nu, jie dabar užimti, iš tikrųjų, mes suprantam, kad matyt, nelabai gali skirti laiko mum, bet kažkada matyt, tą gerąją patirtį reikės perimti. Gerai, tai pereikim prie Ukrainos. Mes iš tikrųjų senokai jau taip pasižiūrėjom. Kaip vat, jūsų profesionalo akim atrodo tai, kas dabar vyksta? Nes mes čia girdėjom tokių pavienių dalykų, kad lygtais jau prasidėjo kažkoks kontrapolimo, ar tai maskavimo, ar tai realūs veiksmai, kažkas persikėlė į, žodžiu, į kitą pusę Dnipro ir panašiai. Kaip jums atrodo, kokioje dabar stadijoje ir ar užteks to rezervo, kurį sukaupė ginklais, žmogiškieji resursai? Ko laukti čia per pastarą ateinančius kelis? Nu, ne vienas karo vadas, įskaitant ir generolą Zalužinį, niekada nepasakys, kad man visko pakanka, stop jau pristabdykite tiekimą. Taip, dėl to, kad taip nebūna paprastai. Ja, bet aš apklausiu, kaip jums atrodo iš šono, žiūrint. Taip paprastai nebūna ir todėl čia, reiškia, karo menas, jis yra menas, ne mokslas. Todėl kas kurį apmenuos, apžais, žodžiu. Kas kurį apmenuos, kas pavadinsime epizodą. Kas kurį apmenuos, geriau. Tai jis yra ir apgaulės menas, ir klaidinimo menas, ir sakykime, puolimo sumanimo menas. Tai yra, tu turi su turimais resursais pasiekti rezultatą. Tai, to, sakykime, surprizo, na, lietuviškai, netikėtumo efektas labai yra svarbus. Tai aš manau, visos tos dalys, yra Ukrainos gynybos štabo galvose ir Zalužinio galvose ir jie galvoja, kaip bet aš turiu minį, vat, laikas, vat, tas, sakykim, langas, galimybių ir visi kiti dalykai, kaip jis dėliojasi, galų gale partnerių, lūkesčiai, galimybių langas, aš manau, dabar yra. Ir, jau jisai atsidaręs. Taip, jis yra atsidaręs, tik aš žinau, girdėjau, kad reiškia, labai lietingas buvo dabar dienos pavasaris ir įmirkusi žemė. Tai, gali būti, kad tai stabdo jų, sakykime, planą pradėti, reiškia, polimą. O kitas dalykas dabar dėkingas momentas todėl, kad Rusijos pajėgos yra nustekentos, gerai nustekentos, dėl to, kad jeigu vien prie Bachmuto 20 tūkstančių žuvo, ten šitas Wagnerio grupuotė prarado ten, nežinau, kiek... Nu, bet ten ir vyko pagrindinės kovos, kitur... Jo, nu, tai Avdijivka, Marijinka... Nu, ten tas regionas. Tas regionas, tai va, tai ten... Bet tai bendroji suma, tai ar tai 200 tūkstančių Rusijos pajėgos prarado gyvosios jėgos. Čia vien tik tai nukautųjų, aš jau nekalbu apie reiškia, sužeistuosius, kur irgi dar 3 kart daugiau negu tas skaičius. Tai artėjom prie 500 000 jau iš tikrųjų, tokių išvestų iš reikiotės pilnai. Tai yra, aišku, ir technika prarasta, ir Rusija negali atsistatyti. Tai aš dabar manau, momentas, reiškia, organizuoti polimą yra geras. Geresnė galbūt nebebus.
Kiek... Bet tai kiek čia laiko tas momentas, kaip situojas? Nu, mėnesį, du, trys? Tai matot, yra Rusijos silpnumas yra geras momentas ir yra sezoninis momentas. Ne? Tai vasara, pavasaris yra geras momentas, kadangi nu, žemė kitesnė, tam technika pravažiuoti gali geriau, taip toliau. Tai va, mes turime, reiškia, Rusijos silpnumą ir geografinę, klimatinį momentą. Tai va, šitie visi turi dalykai susieiti. Nu ir dar vienas momentas – aprūpinimo pakankamumas, ką dabar vakarai duoda ukrainiečiams. Ir ne tik technika ir ginklai ir amunicija, bet ir personalo apmokymai vienetus įrengia. Kalbama, kad ten yra apie 10 gal brigadų parengtų, kurios bus tas kumštis, kurios darys prasiveržimus ir žiūrėsim. O dabar, kaip ir sakiau, sumanimas yra labai svarbus ir netikėtumo efektas. Tai aš tikiu, kad bus kažkokios taip vadinamos angliškai terminai, vadinasi shaping operations, tai yra formuojančios kažkokios operacijos, ne pagrindinės. Ir bus kažkokia pagrindinė viena šis, greičiausiai taip ir bus, nu, čia yra standartai, žodžiu, polimo pagrindinė šis su tam tikrais tikslais, užimti tam tikrą teritoriją, atkirsti nuo logistikos pagrindinės pajėgas, žodžiu, izoliuoti kažkokias. Bet vaidu, ar čia nėra dabar tokia situacija, kai realiai yra tų alternatyvų, kur pulti nėra labai daug? Ar taip, kai kurie kalba, kad realiai mes kalbam apie link Mariupolio, žodžiu, tą kryptim, klausimas, per kur ten nueisi? Yra iš esmės du variantai. Vienas variantas yra eiti link Azovo, ir ten jau nedetalizuosim, ar ten Mariupolis, ar ten kita kažkokia kryptis, bet link Azovo jūros, o kita kryptis eiti link Krymo. Tai galbūt bus einama dviem kryptim, viena kryptis pagrindinė, aišku, bus, kuri pagrindinė nieks nepasakys jums ir mums, bet greičiausiai viena kryptis bus pagrindinė, ta, kuri link Azovo, aš tikiu, ta, kuri link Krymo gal bus klaidinanti kryptis, kad Rusai ten daugiau pajėgų sutelktų, o proveržis kažkur įvyks ten link Azovo, nu, aš žiūrėjau, fantazuoju. Tada, kai link Azovo užimama, reiškia, ta kryptis, sutrikdoma visa gynybinė sistema tenais, logistika nuo iš antžeminės Rusijos dalies irgi nebevyksta, subombarduojamas Krymo tiltas, nu, reikia jį sugriauti, kad ten irgi logistika ir viskas. Ir iš esmės mes turime du izoliuotus Rusijos kontingentus. Vienas Kryme, kitas, žodžiu, tarp suardytas, reiškia, paliai Mariupolį, paliai visą tą Azovo jūrą. Tai va, turim du sutrikdytus ir viskas. Ir tada artilerija, izoliuoti vienetai, juos naikinama yra. Ir paskui kažkur tai dar slaptas rezervas, reiškia, finalizuoja visą šitą iš Krymo, reiškia, pusę. Nes ten, aš kaip suprantu, reikia, aišku, vertinti viską. Ten daug dabar yra žvalgybinių nuotraukų iš kosmoso, amerikiečiai, britai žvalgybos teikia tą, rodo net per CNN-ą, reiškia, matėte, kokie ten yra tranšėjose, po pirmojo pasaulinio karo laikų tokio nebuvo, žodžiu. Mes matėm, kad tranšėjose be kelnių bėga, žodžiu, su kojaraiščiais. Taip, o mano tėvas, tarp kitko, aš jaunystės atsimena, kojaraiščius. Kai rusai bėgo, kai, žodžiu, vokiečių aviacija užskrido į Lietuvą, nu, Rusijos Sovietų Sąjungos okupuotė, tai ir jisai matė, kaip jie paniškai bėgo. Tai yra nuogi, iš lovų, šoko, viską. Jie turi savo DNR, žodžiu. Tai tikėkime, taip pat įvyksiu tose vat, mano nupaišytose, izoliuotose ir bus kažkokie tokie, va, kaip mano tėvas, kurie prisimins paskui pasakojos savo vaikams, reiškia, kaip jie matė, kaip bėgo rusai. Tai va, palinkėkime šito jam dar vieną pabėgiojimą, sveiko, reiškia. Bet tai vaidu, esminis klausimas yra, jūs čia paminėjot, kaip pat jums atrodo tas kiekis, kuris dabar, va, tarkim, ten, nežinau, 70 kalba, kad 1000 ar 100 tūkstančių tenais yra Ukrainos galimybės mobilizuoti tą kumštį. Ar jo užtektų va, tiem dviem taškam sutvarkyti, kaip jūs, va, kaip žodžiu, profesionalas? Nu matot, aš... Ar visgi reikės kažkur tai fokusuotis? Jau, aišku, kad reikės fokusuotis. Neįmanoma viską užimti vienu metu. Ta, ką rusai pabandė padaryti karo pradžioje, jiegi bandė visomis 5-6 gal kryptimis. Visos buvo pagrindinės. Nebuvo vieno šito vadinamo
operacijų vado regionui Ukrainos, buvo daug kažkokių atskirų vadų, kurie nebuvo, kurie buvo pavaldus visi tiesiogiai Putinui, bet nieko, bet ne vieno nebuvo, kuris bendrą operaciją planuotų. Jie turėjo savo atkarpas ir patys ten planavo. Nėra jokios koordinacijos, nieko. Tai va, jie nieko nepadarė. Nors galėjo padaryti, jeigu jie būtų paėmę... Nu, nieko, matyt, žodis nevisiškai tinka, bet padarė mažai. Nu, nieko nepadarė. Nu, ką jie, o ką jie padarė? Prarado visas pajėgas, reiškia, 200 tūkstančių mobilizavo aplink sieną ir prarado viską. Ir po šią dieną, reiškia, o jeigu jie būtų susifokusavę, sakykime, būtų ta vadovybė turėtų lauko pajėgų vadą, kuris atsakingas būtų už visą operaciją puolamoje Ukrainoje, ne? Tada būtų koordinacija, tada būtų prioritetai, tada būtų pagrindinės kažkokios polimo kryptis organizuotos ir taip toliau. Bet kadangi jie tikėjosi, kad tai bus lengva kaip Krymo paėmimas, ne? Tai va, viskas jiems tas nesigavo. Tai ukrainiečiai tikrai šito tokių klaidų nedarys. Ir, aišku, pagrindinis kumštis tai bus tankų vienetai, remiami motorizuotais pėstininkų. O tu tankų vienetai. Pakankamai jūsų nuomonė tankų šiai? Nu, tikėkimės pakanka, aš nežinau. Tarp kitko, ir aviacija galbūt atsiras, nors dabar formaliai nėra, nes aviacija irgi labai svarbi, kadangi tai, reiškia, pridengs pagrindinių vienetų tankų dalinių, reiškia, proveržį. Nu, yra ten įmygų su... Tai va, įmygų, bet neužmirškim, kad ukrainiečių dabar pilotus permokinėje mokina skraidyti F-35, 36, kokiais ten, ne, tai yra tais naikintuvais jau moderniais, jie yra apmokyti, tai va, jie dabar belieka tik tai iš tikrųjų žalia šviesa uždegta, ne, ir iš karto jie gali skristi su tik gautais, reiškia, tais lėktuvais. Tai iš esmės viskas tas paruošta. Nors tu, sakykime, lėktuvų neturi, F-16 ten kokio, ne? Nu, mes girdėjom, kad JAF lygtais yra ruošiami lakūnai. Jo, ne lygtais, jie ruošiami. Tai, va, tai svarbiausia yra lakūnai, ne? O lėktuvą pristatyti į tą vietą nėra sudėtinga. Jie patys skraido, jie gali atskristi iki Lenkijos, iš Lenkijos gali skristi kur nori, po toliau. Ta prasme, jie greitai skrenda. Ne flinstomobilis. jo, jie greitai skrenda. Tai yra tik tai valios ir sprendimo klausimas. O šitą, reiškia, ukrainiečiai pasiruošę yra naudoti juos. Tai jūs esat pakankamai optimistiškas šioje kryptyje. Taip, aš esu optimistiškas dėl to, kad mes matom, kas vyksta. Rusijos puolimas žlugo, galime konstatuoti drąsiai, jie nieko nepadarys, bent jau artimiausio pusę metų, nieko negalės padaryti. Tai va, tai mūsų dabar užduotis yra dabaigti juos iki galo, išvaryti juos jų pajėgas iš Ukrainos teritorijos, ir pabandyti sodinti juos prie darybų stalo dėl reparacijų. Pabandyti derėtis pradėti. Nutraukti ugnį, išvalo. Derėtis su degeneratais yra sudėtingas variantas. Nu jo, bet nutraukti ugnį reikia ir tas derybų procesas bus sunkus, ilgas, žodžiu, daug pastangų kainuojantis, bet pirmiausia reikia atsikovoti visas prarastas teritorijas, įskaitant Krymą, ir sės prie darybų stalo. Ir pasiekti, kad Rusija tol, kol nepasikeist santvarką iš autoritarinės represinės į kažką panašesnį į demokratiją, reiškia, tol jie neturės jokių šansų ir bus izoliuota ir nustekenta iki to, kad nekeltų grėsmių savo kaimynams. Geriau, tai kaip jums atrodo, tos, čia irgi girdėjau, kad tokį skaičių, kuris labai skamba gražiai, bet sunku, sako, too good to be true, kad neva 97% Rusijos kariuomenės yra, žodžiu, Ukrainoje, nu, gyvojų arba numirusių pavidalų. Tai kas ten Rusijoje yra, tas metai? Ten turėtų būti rojus diversantam ir žodžiu, ir vietiniam... Ja, tai taip, Rusija prarado savo profesionalią kariuomenę, armiją. Sausumos pajėgas jie prarado. Tai ką jie turi? Nu, jie rezervistus turi. Tai dabar kariauja tie, kad jie neparengti. Tai mes ir matom, kokie kiekiai jų žūsta, prastai ginkluoti. Jie turi tą, vadinamą, antrą šaloną, kuris jau niekada, kad jį tokiu profesionaliu padaryti, reikia daug laiko. Jos reikia aprūpinti, rengti, organizuoti, pratybinti. Tada jie bus pasirengę. O tam reikia laiko, tam jie neturi laiko. Tai va, tai, bet Putino, aš manyčiau, dabar toks geriausias variantas, kad tas karas būtų toksai rusenantis, ane? Nu, būtų va, tas pirmo pasaulinio karo, žodžiu, apkasai, nu, ir ten kažkas vyksta. Neintensyvus, bet nuolatinai vyksta karas ir Putinas tada sakytų, va, žiūrėkit, mes čia kariaujam su NATO,
čia ne Ukraina, čia NATO visas prieš mus kariavo ir mes va, kokie stiprus, mes sugebam atsilaikyti žodžiu prie, prieš NATO. Ir jam tada tai būtų, kaip sakant, tas nuolatinis karas, čia kaip Orvelo, tai 84-ieji, reiškia, karas tai taika, žodžiu, ten tos visos tiesos ministerijos, žodžiu, ir taip toliau, teisybės ministerija. Tai va, tai, tai va, tas karas nuolatinis ir, ir būtų pats geriausias variantas dabar Putinai. Tai galbūt jis tar siekia, bet, bet, bet vakaram šitas netinka. Ir Ukrainai tas netinka, jiems reikia atsikovoti teritorijas. Ir, nu gerai, blogių blogiausiai, tai tas karas tada būna, aš nežinau, kažkur ten Rusijos jau teritorijai. Prie vakarų prieisim, bet dar vat noriu paklausti apie Rusiją, žodžiu, tokį finalizuojantį klausimą. Jeigu, sakykime, jie dabar norėtų savo rezervą išplėsti, ne ten yra ambicingų planų, ten skaičiai, ten divizijos, armijos, ten nerealu tiesiog, ką jie priplanavė yra. Ar čia, ar, ar nors kiek realybės yra? Nu, mes suprantam, kad gyvojo resurso jie dar turi iš to savo ten 140 milijonų, ten atmesk pensininkus, vaikus, ten liks ten, žodžiu, ties tinkamas kažkoks masės vienetas. Dar yra. Jeigu jie, tarkim, norėtų, nežinau, ten, pusę milijonų įmes ar kažką, kaip tai, nu, kaip tai yra įmanoma? Ar jie galėtų tiesiog mesti taip tiesiai po trijų dienų ap, apmokymų, žodžiu, tenais pusiau plikus vasarą, čia kažkokie variantai? Iš tikrųjų, tai jeigu būtų Rusija normali valstybė, kur carui nebijotų pasakyti teisybės, ne, o, ne, o ne tai, kad caras nori girdėti, nu tai pasakytų, žiūrėkit, mes mobilizavom ten pusę milijono, ne, prastai ginkluotų ir tai nesuveikė. Nu nesuveikė, žiūrėkit, mes nieko nepadarė, net, net Bachmuto nepaėmėm vieno miesto, miestelio. Ten Ukrainos mastelis, miestelis, tai yra kaimelis toks. Ukrainos. Nu, ne kaimelis, miestelis. Nu, nu miestelis, nu mažas, labai mažas miestelis, Ukrainos, mūsų, mūsų mastelis, tai kita truputėlį būtų lyginamoji vertė, reiškia. Tai būtų Panevėžio dydžio miestas, jau sakykime, nu ne didmestis, nu didvestis jau iš tikrųjų. Tai va, tai, tai bet, bet kadangi pas Rus, Rusija turi tą tokią sisteminę klaidą, kurią nuolatos demonstruoja, ne, tai tai aš netmetu tokios galimybės, kad jie dar pusę milijono, reiškia, mes. Mobilizuos ir mes. Dar pusę milijono mes. Ir vis, ta, ir vis tą patį. Nes ir patys ukrainiečiai, kad mes, sako, ten dabar vyksta mirties konvejeris. Jie, jie puola bangomis, ukrainiečiai juos sunaikina ir jie vėl tą patį daro. Tai lygiai taip pat. Bet juos sunaikinti. Atsirinkim Černobajevkoje. Tai, tai ten 10, kiek, 12 kartų užskrisdavo jie darė tą patį. Jie, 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 žodžiu, mato, kad tai neveikia, bet aukštesnė vadovybė spaudžia. Ir, ir, ir tą pačią klaidą jie kartuoja daug kartų. Tai aš netmetu, kad jie gali norėti kartuoti tą pačią klaidą su tais. Bet valgyti gali, mobilizuoja. Šoviniai gali baigtis. Nu gali, taip jau tai ir baigėsi. Nu, tai aš turiu omeny, ukrainiečių pusėje, jeigu tos bangos eis, žodžiu. Nu pas rusus greičiau baigsis vis tiek šoviniai. Ir, ir plus dabar, aš kiek žinau, amerikiečiai paspartino ir padidino amunicijos produkciją, žodžiu. Tai taip, kad nu, vakarai, vakarai adaptuosis. Va, tikrai. Jeigu galinėtis pradės Rusija su vakarais, kas daugiau prigamins amunicijos, tai galiu garantuoti, kad Rusija tikrai nelaimės šito karo. Niekaip. Kad, nu, nu, ne, nes, čia reikia politinės valios, kad taip, vakarai jo, persiorientuotų poli, į... Bet, va, bet vakarai jau nebe tie vakarai, kurie buvo prieš metus. Tai yra jau visai kita, kita, kita kokybė. Na, bet, bet tai, vaidai, va, va, čia tas klausimas. Kiek vakarai jau nebe tie? Nes nu, mes matėm, kad buvo skambus Vokietijai pareiškimai ir iš tų planuojamų pinigų, nu, pirkimų buvo padaryta ten minimaliai. Mes visi matyt sekam tas metos dalykus na, vieną akim. Tai, na, nu, ne, ne, žmonės nepasikeitė. Politinės partijos tos pačios valdžioje ir taip pat Lietuvoje pas mus nepasikeitė niekas iš tikrųjų. Bet, bet kas pasikeitė, pasikeitė iš tikrųjų grėsmių suvokimas vakaruose, ne? Kardinaliai. O tai yra labai svarbu. Tai yra mes vakaruose pradėjom suprasti grėsmės vienodai. Anksčiau, anksčiau buvo... Geras, geras pirmas žingsnis, bet jo, ne, nu, procesas didesnis ir ilgesnis bus, reiškia, ir kompleksiškesnis. Bet, bet jau, kad vakarai suprato vienodai grėsmės, tai yra pirmas labai svarbus žingsnis. Bet ar tikrai, ar tikrai, tarkim, kokie vokiečiai ir prancūzai vienodai jaučia grėsmę, lyginant su, tarkim, lenkais, Baltijos valstybėm? Nu, skirtumų yra. Yra skirtumų. Yra skirtumų, bet jau ne tokie, kokie buvo prieš, prieš, prieš du metus. Prieš, nes kai mes matom, kad Šolcas ir kiti apdovanoja Merkel, žodžiu, už, už lifetime nuopelnus, o tos nuopelnus mes raškom, vat, Ukrainoje šiuo metu, tai apie kažkokį pasikeitimą mentalinį sunku kažkaip tai kalbėti. Nu taip, tai ne, ne, nu tai taip, labai, bet, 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 bet sakau, skirtumas yra, bet, bet jisai nėra,
tam, kad jisai, kaip sakant, pasiektų ir sprendimus atspindėtų ir tai turi praeiti tam tikras laiko tarpas. Bet ką mes dabar galim padaryti? Dabar NATO summitas čia Vilniuje nebus. Tai mes galim pasakyti, kad žiūrėkit, tvarkoja penktas straipsnis, ruošiamės penktam straipsnis, bet gal mums padėti galite, reiškia, ir su trečiojo straipsniu. Pafrontės valstybė. Aš sakau, o kaip mes jums galim padėti, jeigu jūs vizijos neturite ir nieko neprašat? Aišku, niekaip nepadės. Tai reikia, kad jau gimtų tie visi, reiškia, ambicijos būtų parodytos. Sakytų, mes norim vat, 80 tūkstančių rezervistų. Tai kaip mums galite padėti vakarai? Kaip Vokietija gali padėti, kaip Prancūzija. Nu, instruktoriai, visi kiti dalykai. Mums reikia karininkų korpusą savo iš rezervo pasikelti, suprantyti, apmokinti, paruošti, susiformuoluoti. Mes neturim resursų, gal galite padėti ir šitą padaryti. Jo, mes pafrontė. Bet jeigu mes neturim net vizijos, tai atsiprašau, kas mums gali ką padėti, jeigu mes neprašom. Tai kaip jūs, Vaidai, manot, bus pakviesta Ukraina mūsų šitam samite? Nu, tikėkimės. Amerikiečiai drąsiai apie tai drąsiau šneka. Mažų mažiausiai kažkokį jau labai rimtą pažadą turės gauti. Bet pažadų jau yra buvę. Pažadas labai negražus žodis, man irgi jis nepatinka. Įsipareigojimas, va, galbūt gražiau būtų. Va, nes pažadųjami ukrainiečiai tiek prišerti yra ir su to brandolinio ginklavimo, kad jie jau, jam turėtų būti pats blogiausias žodis šitas pažadas, kaip smagas. Nu gerai, tai pačiai pavyzdžiui, paimkim Amerikos kontekstą, ten irgi įsibėgėja rinkiminis prezidento maratonas, nu vis dar aišku, nesme, įsibėgėja gal netinka žodis, bet jis jau sustartavo, jau mes matom respublikonų pusėje kandidatus, kurie vienas, sakym, taip balansuoja labai taip slidžiai, kam teko klausytis DeSantiso interviu su žodžiu, britų žurnalistų įdėsiu linką paklausyti, nu, jis pakankamai tenais slidžiai kalba, bet aišku, yra dar ir kitas veikėjas, Trumpas, kuris irgi turi savo vizijų. Ar nebus taip, kad po metų izoliacinė politika Amerikoje pakeis rėmimą? Vat, kas girdėti jūsų manimu iš tos respublikoniškos stovyklos? Aišku, ten yra irgi vanagai, yra kiti, bet kokie jūsų vertinimai va čia? Nu, aš tarp kitko, va čia prieš kelias dienas Pentkovskio įžvalgas klausiau, ne, ir jisai tokią neblogą naujieną pasakė, kad pasikeitė respublikonų, sakykime, požiūris į, ir tai, sakykime, trumpistinio sparno pasikeitė požiūris į karą Ukrainoje, nes Trumpo buvo, sakykime, žinutės tokios transliuojamos, kad čia jisai karą užbaigtų, čia, žodžiu, net nebūtų jisai prasidėjęs, kad čia remdami Ukrainą mes visą žmoniją statome į pavojų sunaikinimui, brandolinis ginklas ir taip toliau, ir taip toliau. O dabar būtent tos sparno atstovas ir pasakė, kad sako, dabar jie pradėjo kaltinti demokratus, kad jie per mažai remia. Na, bet čia apie Jankovskį šitą žinutę jau senai pakankamai stumė. Tai va, aš sakykime, Pentkovskis nu, yra tas, kurį tikrai įdomu klausyti ir jisai aš jau kartais kartojasi, nu, viskas tvarkoja, bet kartais jis nepasikartoja. Tai va, tos jų naujas žinutės aš ir gaudau, žodžiu. Tai va, tai nežinau, reikia pakalbėti su tokiais kaip Hodžas, su tokiais va, mūsų draugais, kurie čia buvo atvažiavę. Kalbėtų tą senatorių respublikoną reikėtų kažkaip jo, tai užkalbinti. Belingsley, jo. Belingsley ir tą pačią Hudson Rebeka. Jinai tarp kitko labai gražų straipsnį parašė. Jo, straipsnį matėm. Jo. Būtent čia po mūsų konferencijos ir kuris parodė, kad čia Lietuva yra NATO sėkmės. Taip, NATO sėkmės istorija. Tai ne vien tik tai, kad reiškia alerginė reakcija nuo diskusijų, bet tai ir parodo, kad tai yra ir konferencija, reiškia, padarė ir labai gerą užsienio reikalų, reiškia, atliko misiją. Tai yra parodė, kad tikrai verta valstybė, kurią reikia investuoti ir kurią reikia ginti. Tai jūs nemanot, kad respublikonam, žodžiu, perimus prezidentūrą galėtų sušlubuoti parama Ukrainai? Nu, sunku pasakyti. Aš nesu labai didelis dabar ten tų politinių peripetijų ekspertas, kaip ten kas vyksta, bet man nerima keletas Trumpo, žodžiu, sparnas, kuris, aš to Trumpo niekada, kaip sakant, nepasitikėjau. Ir... Nu, bet karo prie jo neprasidėjo. Nu, tai kas, kad ir Nord Stream'o jisai, žodžiu, ir kitų dalykų nepalaikė, tai turi ir pliusų, mūsų interesų žiūrint.
Nu, karas ne prie jo prasidėjo, bet po jo prasidėjo. Tai, o kodėl po jo? Jeigu jis būtų viską gerai daręs, tai nebūtų prasidėjęs. Bet buvo pratybos tai Trumpo nebūtų... metu prie Ukrainos sienos su panašius kiekiu šitai kariuomenės. Ir jinai, kaip sakoma, buvo pakelti bombonešiai ir kiti dalykai. Nu, jo, kad sakykime, karai... Pavyzdžiui, agresorius, ne, nu, jisai laukia momento, kada galima, reiškia, užpult kitą valstybę. Ir jisai žiūri daug dalykų. Ir skaitant lyderį, kuris yra. Nu, tai mes ir matėm, Bidenas atėjo, Afganistane buvo feilas. Jo, taip prisidėjo prie apsisprendimo. Bet faktas tas, kad potencialas vis tiek buvo auginamas Rusijos net ir prie Trumpo. Ne, tai jis žauginas buvo per Obamos tai čia 8 metus. Prie Obamo nebūtų įvykę, būtų įvykę prie kokio nors dar kito, reiškia. Ir, nu, ta prasme, jie išlauktų momento. Tai aišku, tai paskatino, tai jiem priimt sprendimą paskatino daug faktorių. Ir ta nesėkmė Afganistane, ne, ir galbūt jie Bideno įvertino tą neįgalumą ir galbūt įvertino dar daug kitų dalykų ir tą patį Ukrainos. Tai va, tai kai ko jie įvertino gerai, sakykime, vakarų neįgalumą jie įvertino gerai, iš tikrųjų. Bet jie neįvertino Ukrainos. Bet jie neįvertino Ukrainos. Ir dabar jau vakarai kitokie. Jie jau yra mažiau neįgalus negu prieš metus. Va taip galima būtų vertinti. Mažiau neįgalus. Šitas skamba gerai. Mažiau neįgalus ir galbūt net kažkur jau įgalus darosi. Tai va. Gerai, va. Nu, suįgalėjom to, kad turim Suomiją dabar NATO narį. O tarp kitko, kaip jums atrodo, kaip baigsis Švedijos reikalai? Nu, tikėkime, kad baigsis gerai. Bet laikas tas mes tiksi. Laikas tiksi. Suomija jau narė. Nu, aš nežinau. Tikėkime, kad Vilniuje čia, kaip vyksta NATO summitas, šitas klausimas bus, kaip sakant, pajudintas rimtai. Tai čia vienas iš tikslų, nes Švedijam, aš manau, nu, labai svarbu. O tarp kitko, čia toks įdomus klausimas. Kaip jums atrodo? 30 km iki Gudijos sienos, pas mus vyks summitas. Ar atves čia patriotų kelias baterijas, žodžiu, sąjungininkai? Nes, nu, iš tikrųjų, tai, nu, neįtikėtinai arti būsim, žodžiu, nedraugiškų, sakykim, taip, prie režimų ir mūsų oro gynyba, kiek aš žinau, tai yra tik tai Šiauliuose. Faktas, kad bus imtasi saugumo reikalavimų ir ne vien, sakykime, čia tų taktinio lygio, kur Vilniaus mieste kažkokie snaiperiai ant stogų kažkur stebės ar ten taip toliau, arba ten judėjimo apribojimai, ir, nu, ta visa standartinės procedūros saugumo, bet bus, aš manyčiau, ir to regioninio saugumo. Žiūkabės čia skraidys ratais visą kitą. Taip, čia rimtas renginys ir sakykime, ginklais lengvai pasiekiamas iš nedraugiškų valstybių. Bet... Būtent su gradais galima apšaudyti. Galima, net ir su minosvaidžiais, aiškiai, paprastais. 155 mm iš Baltarusijos sienos galima lengvai pasiekti Vilnių. Tai va, tai taip, turės užtikrinti ir sustiprinti oro... Žodžiu, bus linksmos dienos Vilniuje. Sustiprinti turės oro erdvės kontrolę, oro erdvės stebėjimą, vertinti situaciją, čia taip. Čia kompleksinis, bet tai yra standartinė procedūra, kurią NATO štabai moka daryti. Ir čia nebus arčiausiai Rusijos, sakim, tai plačiaja prasme teritorijos vykęs summitas per visą istoriją. Nu, tai. Galimai mes būsim čia arčiausiai, nes netgi jeigu vyktų kokioje Rygoje, tai būtų toliau. Nu, tikėkime, kad kitas summitas Kijeve vyks. Tikėkime. Gerai, Vaidotai. Tai žodžiu, darom pauzę. Grįšim mes prie šitų visų temų, Vaidotą mes nepaleisim taip lengvai, jisai, žodžiu, sakė prieš epizodą, kad mėgsta dirbti, žodžiu, intervalais, bet mes jį išlaikysim maratono bėgime. Tai dėkui visiems, kurie žiūrėjo, dėkui Vaidotui už laiką ir dar iki kitų kartų.